Tai irgi vienas Prižiūrėti, kad tokio, nebūtų, kaip sakant, va vienas irgi sulindęs. Dėl viso, kad neapsiritam, tai pirštų jūs nepatarti, nes paėmė vos korpusą. Va. Matote. Tai didesnis. Laimėkis. O kitas va nesudirbęs stovi. Per vieną pusę vaėja. Paskui. Aš jau pradėsiu gaudyti, čia reikia įsigaudyti. Tai va, kai pagauna, kur deda tada? Ką, kur deda? Nu, niekas jos taukas išmetu ir užkasta, kaip sakant, po medeliu kur nors. Katinui netinka? Ir dar va žiūrėkit, va, jo struktūra. Struktūra jo. Va, pasižiūrėkit, matot dantukai. Va, dvi iltytės. Ir va, smulkus jisai nieko negali. A, va, šitas va. Jis suglaudžia kaip eina, va, pasižiūrėkit, va. Ir kaip su buldozeriu, va, dirba, kaip su buldozeriu dirba. Dar yra vieni, pasižiūrėt. Einam ten pastačiau dar vieni. Taip. Ir juos matot, statyti reikia. Geriausia per takelius statyti. Kur takelis eina, kur suplakta žemė. Pavyzdžiui, miškoje žemėje. Kur išstuma šitą, nukrūvas išstuma. Tai ten nieko yra, sakykim. Kaip sakant, nieko tai nepagauti. Štai, kad į žemę, ten gali vieną kartą tik tai būti, toj vietoj. Antrą kartą jau ne. Jis jau antrą kartą jau nebeis. Jisai eina ten, kaip sakant, sliekos nurenka nakties metu, kur ypatingai po lietaus jau mėgsta. Sliekai irgi naktinis dalykas, jeigu įsikelia į paviršių naktį, išlenda ir poruojasi jau sliekai. Va čia va dar pasižiūrėsim ten. Man aš čia nustačiau, kad iš šitos pusės jie pas mane visi atkeliauja. Ir va tada esmė dar, va kurmis pavyzdžiui, keliukas ar kas, va čia man pernai. Aš jau bebandydamas išnaikinau iš šitos, va. Iš šitos pusės išnaikinau. Matote, dubimas eina, va. Tai čia va buvo kurmio takas. Štai pusė. Ir va per kelią jis prasimuša, jis lengvai per kelią